noriu paklausti, jūs esate pirmoji ES lyderė, kuri susitikote su Julija Timošenko po įkalinimo. Kaip jinai jaučiasi, kokia jos yra būsena? Na, iš tiesų, būsena labai radikaliai pasikeitė, būtent todėl, kad jau 3 dienas buvusi premjerė yra ligoninėje ir jau pradedama gydyti. Taigi jos nuotaika gerokai geresnė ir tikrai noriu pasidžiaugti, kad ji gyrė ligoninę ir žmonės, kurie ją prižiūri, ir taip pat gydytojus. Tai yra gera žinia. Bet pakalbėjus su vokiečių gydytoju, kuris ją prižiūri, taigi jis paminėjo, kad taip lyg ir gydymo procedūrų užtenka, bet ta priežiūrinė kalėjiminė aplinka, kameros palatoje, netgi kai kuriuose vietose, kur tenka nusirengti, taip pat yra priežiūrinės kameros, tai tokio aplinkoj jis negali garantuoti dėl gydymo rezultatų. Todėl be jokios abejonės tas pasiūlymas iš kelių vakarų valstybių ir Vokietijos, ir Šveicarijos, ir kitų dėl galimybės ją gydyti užsienį iš tiesų turbūt yra neblogas pasiūlymas. Na, o labiausiai mane nustebino, aišku, jos situacijos įvertinimas, nes jau beveik daugiau kaip pusę metų moteris yra izoliuota ir tai, kad jie kalba pirmiausia apie savo šalį ir tikrai nenorėtų būti priežastimi tos pasitikėjimo krizės, kuri jau bręsta tarp Europos ir Ukrainos, jie tikrai nuogastauja, kad netaptų to konflikto simboliu ir labai kviečia tiek Ukrainos valdžią, tiek Europos Sąjungos šalis narės neizoliuoti Ukrainos, o atvirkščiai padėti Ukrainai eiti euro integracijos keliu ir labai kviečia visus įsiklausyti jos prašymą. Ar jūs paklausite, ar Julija Timošenko iš tikrųjų buvo mušama kalėjime? Taip nebuvo patvirtinta, iš tiesų buvo mėginama tiesiog ją gal kiek kiečiau pervežti į ligoninę ir aš tikrai norėčiau dar kartą pasakyti, kad jis stengiasi nesiskūsti, laikėsi tikrai gulinti žmogus, kuris negali atsikelti, išbadavęs 22 dienas, tikrai laikėsi labai, labai stipriai ir oriai ir skundų man nebuvo. Toks tai dabar yra atšalimas ES ir Ukrainos, daugelis ES prezidentų nevažiavo čia į Jaltos susitikimą, kalbama apie tai, kad galite pasištikti su futbolo čempionatu. Jūs vis dėlto važiavote, kodėl? Aš vis tik tai matau tą atšalimo ir pasitikėjimo krizę pradžią. Matau tą sniego kamuolį, kuris pradeda ridentis žemyn ir labai norėčiau, kad tiek Ukraina, tiek ES vis tik tai suprasdamos abiejų šalių ir abiejų tiek ES, tiek Ukrainos svarba visai Europai ir Ukrainos žmonėms, kad vis tik tai tas atšalimas nevirstų tikrai šalta priešpriešą ir Ukrainai tikrai reikėtų padėti jos kelyje į Europą, į eurointegraciją ir to kviečia ir pati Timošenko. Ar Ukraina dar turi daug laiko svarstyti, kaip jai čia elgtis? Aš manau, kad visas laikas yra Ukrainos ir jo žmonių, ir rinkėjai Ukrainos visada pasakys, ko jie tikisi ir ko nori. Aš tiesiog noriu palinkėti, kad tą kelią, kurį nuėjo Lietuva ir kurį nuėjome mes, sunkiau, lengviau, tie pasiekimai, kuriuos mes per 20 metų pasiekėm, labai norėčiau, kad Ukrainos tauta visų politikų ukrainiečių pajėgomis, kartu ir mūsų ES šalių pagalba, vis tik tai kuo greičiau nueitų tą sunku brandos kelią ir pasiektų tikrą Europą ir taptų tikrai ne tik tai formaliai, bet ir dvasiškai europiečiai.